Tai tik paprastos rungtynės, kuriuose 14 vietą Lenkijos čempionate užimanti komanda namie priėmė paskutinę, 17 ekipą. Tačiau juose pilnos žiūrovų tribūnos ir nuoširdžios emocijos po finalinio švilpuko. Lenkijos šiaurėje esantis Gdansko Starogardas gyvena ir kvepuoja krepšiniu. Nors šiame mieste gyvena vos 50 tūkstančių gyventojų ir pagal šį rodiklį tai yra tik koks 100-asis miestas šalyje. Tačiau aukščiausioje Lenkijos krepšinio lygoje rungtyniaujanti Pol Farma komanda yra itin gerbiama ir mylima. Iš dugno šią ekipą gruodžio mėnesį ėmėsi traukti lietuvis treneris Mindaugas Budzinauskas. Vadovaujančiam treneriui Pol Farma laimėjo 4 rungtynes iš eilės ir pradėjo kopti aukštyn. Tikrai buvo sunki padėtis, komanda palūžus visiškai psichologiškai ir žaidimo prasme. Teko stebėti jų rungtynių įrašus, kaip žaisdavo anksčiau, tai tiesą sakant, tikrai buvo daug problemų žaidime ir visoj tvarkoj, ir visoj komandos atmosferoj, nes viskas yra labai susijęs su rezultatais. Tai mano pirmoji tokia buvo užduotis ir aš tai galvojau visų pirma įvest komandai griežtą tvarką, kad visi žinotų, kas už ką atsakingas. Kalbu ne vien tik apie žaidėjus, apie komandos vadovybę, apie trenerius, taip pat ir apie žaidėjus. Taip kad teko pradėti nuo to, palaipsniui atsirado tvarka ir žaidime, po to be abejo daug ką reikėjo keisti žaidimo prasme, nes rezultatai buvo tragiški ir džiaugiuosi, kad galų gale tie pakeitimai davė savo vaisius. Atvykęs į klubą, Budzinauskas atsisveikino su pagrindiniu komandos žaidėju iš Amerikos. Vietoje jo treneris pasikvietė lietuvį, Alytaus Dzūkijoje sezoną pradėjusi Martyną Paliukėną. Čest. Kuriam Lenkijos krepšinis paliko didžiulį įspūdį. Stebinu, nes aš galvau, kad Lietuva, kaip čia, ir pagrindinis sportas, tas krepšinis. Ir kai žaidžiau Lietuvoje, atrodė man, kad daug žmonių tai ateina tenai. Bet kai atvykau čia, tai akės ant kaktos iššoko, įdomu pačiam. Lygis tikrai ganėtinai toks pat, pagal žaidimo skaitimą, pagal aukštų žmonės žiūrint. Bet čia imponuoja tik tai fizinė jėga dar plus. Čia aš manau, kad yra atletiškumas didesnių žmonių. O lygis, tai aš manau, kad panašus. Trumpam pamirškime krepšinio reikalus ir su Mindaugu Budzinausku pasivaikščiokime po nuo Kauno 500 km nutolusi Gdansko Starogardą. Miestas nėra didelis, jau baigiu priprasti prie tokių nedidelių miestų kaip Kėdainiai. Apie 50 tūkstančių gyventojų. Kažkokių didelių čia įspūdingų dalykų galbūt ir nėra, bet tikrai jaukus senas miestelis. Budzinauskas mieste mylimas ne tik dėl pergalių. Jis Gdansko Starogardo gyventojams puikiai pažįstamas iš anksčiau. Pirmą kartą atvažiavau čia kartu su kitu lietuviu, žaidėju Rolandu Jaručiu. Ir tas miestelis praktiškai nelabai ir pasikeitęs iki šiol, toks nedidelis jaukus. O tada praleidom vieną sezoną kaip žaidėjas nepilną, o dar jau vėliau grįžau čia kaip treneris. Dirbau ir dabar jau trečias kartas, kai grįžtų į tą patį miestą. Šio miesto komandoje lietuvis rungtyniavo 2004-2005 metų sezone, kai ši debiutavo aukščiausioje Lenkijos krepšinio lygoje. Vos tik atvykęs, jis ėmė mokytis lenkų kalbos ir jau po mėnesio su vietiniais galėjo susikalbėti. Jau seniai tą lenkų kalbą neblogai moku. Nuo pat pirmo atvykimo į Lenkiją praėjo gal mėnesis pusantro ir aš jau galėjau laisvai susikalbėti lenkų kalbą. Lietuviai Lenkijos krepšinėje netoks jau retas reiškinys. Pasak Mindaugo Budzinausko, kaimyninėje valstybėje mūsų šalies specialistai ypač vertinami. Tačiau paskutiniu metu lietuvių Lenkijoje ypač sumažėjo. Lietuviai tikrai yra vertinami, tiek treneriai, tiek žaidėjai. Dabar tik susiklostė tokia situacija, kad Lenkijoje ir žaidėjų, ir trenerių tikrai yra nedaug, anksčiau būdavo dažnai daugiau, ypač žaidėjų, bet tai lėmė tokios objektyvės priežastys. Visų pirma,
pakilo ekonomikos ir pragyvenimo lygis Lietuvoje, komandos turi daugiau pinigų išlaikyti lietuviams žaidėjams namuose Lietuvoje, tai tada jie nesiveržė važiuoti į užsienį. Lietuvos lyga pasidarė konkurencinga užsienio lygoms. Tai čia viena priežastis, o kita galbūt priežastis, kad ir Lenkijos tos krepšinio komandos gal truputėlį bendras lygis finansiškai smuktelėjo. Dėl to taip ir atsitiko, kad mažiau lietuvių žaidžia. Kaip žinom, lietuviai, ypač geriausi lietuviai, yra vertinami labai žaidėjai visoje Europoje. Taip, kad arba tiesiog tų pigesnių žaidėjų lygis netitinka jau Lenkijos reikalavimų. O dabar grįžkime į salę. Tik prieš tai dar kartą įsitikinome, koks nedidelis yra Gdansko Starogardo miestas. Ei! What's up? Are you going to rehabilitation? Okay, good. See you. Tai mieste dažnai vakštančius krepšininkus stinga. Tai toks miestelis šiandien, kur jeigu jau išeina į lauką, tai ir sutingi. Nu va, matot, didžiausia šio miesto sporto komplekse, futbolo aikštė. Tas angaras tai iš tikrųjų slapta krepšinio salė, kurioje mes žaidžiame rungtynes. Nors, kaip matot, iš išorės atrodo neįspūdingai, bet viduj tikrai yra labai jauki salė, kaip prisirenka daug žiūrovų, puikus palaikymas, sukuriama puikia atmosfera, malonu žaisti. Mindaugui Budzinauskui pavyko Polfarmos komandai ištraukti iš pirmenybių dugno. Todėl dabar aistruolių planuose atkrintamosios varžybos. Be abejo, tas labai greitai keičiasi, jeigu atvažiavus visų svajonę, pradedant komandos vadovybės ir galiais, buvo iškovot galų gale ten tą vieną kokią pergalę. Bet kokią kainą, stebuklo būdu ar ten vienu tešku, viskas tiko. Tai dabar po tos kelių rungtynių pergalių serijos jau jaučiasi, kad visi jau baigia priprasti prie to. Jie norės laimėti, kad komanda laimėtų vis daugiau ir daugiau rungtynių, bet dėl to ir įdomu iš tikrųjų. Štai tokia mūsų kasdienybė Lenkijoje. Ačiū, kad domitės, palaikot, sekite ir toliau, kaip mums sekasi. O dabar! Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Gdansko Starogardo. Aš jau ne...